Lėmė tokia sėkmė. Pergalė lėmė mūsų visų nusiteikimas, varžyboma, kova iki paskutinio ir tikėjimas, kad galime laimėti prieš tokią gerą komandą kaip Turkija. Ir antroji pusėj, aš manau, valdymas tempo visų varžybų, taip kad labai džiugiuosi iš tą pergalę. Gerardai, pačiam teko labai daug įdėti jėgų, tu ir žaidinėjai kamuolį, ir taškus pelnėjai, ir dengėjaisi, kaip tu pats jautiesi? Gerai, labai gerai. Duokit tik tai. Ne, jokauju, iš tikrųjų, jėgų visada norėtųsi, kad būtų jų daugiau, bet džiaugiuosi, kad ir aš asmeniškai, ir visi komandos žaidėjai atiduoda visas jėgas dėl pergalės ir, nežinau, dar nesibaigė čempionatas ir aš manau džiaugtis dar truputėlį per anksti, šiandieną dar, aišku, galime šiek tiek pasidžiaugti, nes, nežinau, ar buvo daug tokių, kurie tikėjo prieš pat čempionatą, kad iki tiek nukeliausim, bet mes nenorim sustoti, žinome, kad Lietuvoje visi tikisi iš mūsų ko daugiau ir mes patys norime atiduoti visą širdis, kad pasiektume maksimumą, ką galime. Įtampos pusfinalė mačiau jau pusfinalė? Niekada tos įtampos nebūna mažai, ypač pasaulio ar tai kokiuose kitose čempionatuose. Visada yra jauduliukas prieš varžybos, bet tai yra normalu. Aš manau, tai yra sveika ir labai tikiuosi, kad tas sportinis jauduliukas bus ir prieš olimpinę, prieš pusfinalę varžybos. Ūtės, alguna posibilidad de ganar?